Tai gamtos paminklas, turėjęs 18 kamienų. 2007 metais, lapkričio 11 dieną, praūžusi gamtos stichija sniegolauža nulaužė vieną iš pagrindinių kamienų. Ši eglė auga Vilkiškių miške, už 2 km nuo miestelio centro. Dabar eglė turi 17 kamienų, kartais įvadinama raganų šluota. Tokį vardą dėl formos panašumo į šluotą jai davė mokslininkė Eugenija Šimkūnaitė.